Kiek kitąmet turėtų kilti minimali alga. Darbuotojų atstovai tvirtai laikosi pirminio Lietuvos banko varianto 780 eurų į rankas. Tokia suma neįtinka verslui, o ir Centrinis bankas galiausiai perskaičiavo, kad minimalus uždarbis turėtų būti gerokai mažesnis. Tad Socialinės apsaugos ir darbo ministerija siūlo 760 eurų siekiančią algą, o kai kurie ekonomistai sako, kad didesnis minimalus uždarbis gali darbuotojams atsisukti kitų galu. Verslas dėl per didelės naštos gali dar labiau kelti kainas, atleidinėti darbuotojus. Lietuvoje darbuotojams atitenkanti BVP dalis dar niekad nebuvo tokia didelė. Atlyginimai darbuotojams Lietuvoje per pastarąjį dešimtmetį išaugo 130%. Taip aplenkėme kaimyninę Lenkiją, Latviją ir Estiją. Tačiau minimalios algos kelimo klausimas, kaip ir visada, išlieka vienas karščiausių. 1200 turėtų būti. Kainos didelis. Žinoma, prekės ir dešros, ir mėsos, ir pieno, visos kainos didelis. Pati tokia nesu, ačiū Dievui, bet tikrai yra žmonių, kuriems reikalinga pakelti. Kuo daugiau, tuo geriau. Kelti yra gerai, nes vienas iš ekonomikos tų variklių yra ir vartojimas. Tai kai kyla atlyginimai, kyla ir vartojimas ir tas yra ir naudinga. Kiek kitais metais kils dabar 708 eurus į rankas siekiantis minimumas? Dėl to eilinį kartą trišalėje taryboje susikibo darbdaviai ir profsąjungos. Verslas sutiktų pridėti prie minimumo 46 eurus. Minimali alga kitąmet siektų 760 eurų. Krikščioniška dorybė yra nuosaikumas. Profsąjungos nenusileidžia. Sako, kad turi būti laikomasi pirminio Lietuvos banko skaičiavimo ir prie dabartinės algos reikėtų pridėti bent 74 eurus. Tuomet jis siektų 780 eurų. Atsispyrę nuo to dugno dar vis giliame ežere oro dar įkvėpti negalim. Profsąjungoms atstovaujanti Ruginienė kalba apie vis dar palyginti su kitais europiečiais mažas lietuvių algas. Jeigu mes pasižiūrėsime dabartinę Europos statistiką, kurioje vietoje mes su savo atlyginimu esame, mes dar vis esame antroje pusėje prie galo ir stumdomės su tokia Rumunija ir Bulgarija. Ir esą net tai iki galo netenkintų jų lūkesčių. Neva graži Lietuvos statistika neatspindi tikros situacijos. Ruginienė primena, kad per pastaruosius metus maisto kainos kilo drastiškai. 50%. Tai atsiprašau, tai čia yra labai didžiulis skaičius. Mūsų atlyginimai, jie auga po 10-12%. Verslas griežtos pozicijos neįsižada. Esą toks spartus kėlimas gali tapti per didelę naštą įmonėms. Jos bus priverstos kelti produkcijos kainas ir taps nekonkurencingos. Tai tikriausiai nebūtų sveika visai ekonomikai. Tačiau anot Romanovskio patraukliai atrodantis didesnis minimumas, kuris galiausiai paveiks ir visą algų kreivę, gali atsisukti prieš pačius darbuotojus, taip jo reikalaujančius. Kai kuriuos algų išmokėti neišgalinčios įmonės mes iš darbo. Dabar po truputį nedarbas kyla ir vėlgi tai yra susijęs su tuo, kad kai kuriuose sektoriuose ta situacija yra tempta. Todėl mes sakome, ekonomiką reikia žiūrėti kompleksiškai, gal reikia neskubėti. Nedarbo lygis yra padidėjęs beveik 2 procentiniais punktais, lyginant su žemiausiu lygiu pasiektų prieš 2 metus. Kad lazda turi du galus, mano ir ekonomistai. Mačiulis sako, kad optimistinė ambicija drąsiai daugiau kelti minimalią algą gali nepasiteisinti. Optimizmą diktuoja palankiai Lietuvos atlyginimų dalies BVP statistika, o esą ji taip pat ateičiai pranašauja, kad augimas bus gerokai lėtesnis. Sparčiai augęs vidutinis darbo užmokestis praeityje, jis verčia panašiais tempais didinti ir minimalų atlyginimą. Didėjantis minimalus atlyginimas vėl kelia vidutinį darbo užmokestį ir tokiu būdu įsisuka tą atlyginimų augimo spiralė, kuri galbūt jau prasilenkia su įmonių galimybėmis. O tai, kad su įmonių galimybėmis toks atlyginimų augimas šiek tiek prasilenkia, kai kuriuose sektoriuose mes jau matome iš nedarbo lygio statistikos. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija siūlo kompromisą, kad minimali alga kitais metais siektų 765 eurus. Šiuo metu minimumas siekia 708 eurus ir sudaro apie 45% vidutinio atlyginimo. Tokią algą Sodros duomenimis gauna 110 000 tautiečių. Po skandalo dėl abiturientų